ar per karštį šunį laikyti kambaryje ar lauke, kaip šerti ar nešerti iš vis per didelius karščius. Karščiai yra didelė problema ir ne tik tai mums, bet ir mūsų augintiniam. Kaipgi elgtis teisingai? Reikia sudaryti sąlygos, kad augintinis, jeigu jis yra lauke, visada galėtų atsigulti pavėsyje. Jokiais būdais neliktų ant saulės. Jeigu jūs laikote gyvūną namuose, tai irgi galbūt reikia, kad būtų pravertas kažkur tai langelis, jeigu tai nėra saulėta pusė. Vėlgi nepalikti gyvūnų tokiam kambarį, į kurio langus intensyviai šviečia saulė ir kuriam yra tikrai labai didelė temperatūra. Sudaryti sąlygos, kad tas gyvūnas galėtų nueiti į kažkokį vėsesnį namų vietą, kad būtų kažkokia trauka oro, kaita, kad tikrai aplinkinė temperatūra nebūtų labai aukšta. Labai svarbu, kad visą laiką gyvūnas turėtų priėjimą prie šviežio vandens. Ar tai būtų laukas, ar tai būtų namai, visada turi stovėti dubinėlis su vandeniu. Taip pat, ar reikia apipilti gyvūną vandeniu? Tikrai, jeigu mes, tai yra vienas iš būdų sumažinti gyvūno temperatūrą. Jeigu jūs matot, kad jisai sunkiai kvepuoja, kad jam yra tikrai karšta, jūs galite apipilti į vandeniu, bet irgi tas vanduo neturi būti labai labai šaltas ir nereikia stresinti gyvūno. Galbūt reiktų tiesiog jo galvą šiek tiek apipilti, kad jinai būtų šlapesnė ir tokiu būdu tas vanduo garuojant atima iš kūno temperatūrą. Kągi daryti, jeigu jūs tikrai matot šilumos smūgio požymius? Tai yra labai dažnas lėkavimas, paraudusios akės, jūs jaučiat, kad gyvūnas yra labai karštas. Tokiu atveju visą gyvūno kūną jūs turite sušlapinti šaltų vandeniu ir pasistengti, aišku, kuo greičiau pernešti į pavėsį ir kuo greičiau pristatyti veterinarijos gydytojui, nes šilumos smūgis yra tokia problema, su kuria patys nesusitvarkysit be rimtos pagalbos. Ir laiku tą pagalbą nesuteikus, tikrai galite prarasti savo gyvūną. Taip pat noriu priminti, kad dažniausia mes registruojam šilumos smūgius dėl gyvūnų, kurie palikti mašinoj. Karštą dieną, jokiais būdais, net ir atrodo, 3 minutėm jūs nubėgsite į parduotuvę, bet to gali būti pakankama, kad gyvūnas gautų šilumos smūgį. Jeigu jau paliekat mašinoj, mašina turi būti pilnai šešėlį, langai turi būti pradaryti, kad tikrai nebūtų karšta, bet jokiais būdais ne ant saulės. Yra padaryti tyrimai, kad dienos metu karštą dieną ant saulės su uždarytais langais automobilį temperatūra kyla virš 80 laipsnių, o tai yra labai greita žūtis.